Gyvūnų eutanazija – neskausmingas gyvūno, paprastai stuburinio, nužudymas, kad būtų be kančių ar su mažiausiomis kančiomis nutraukta gyvūno gyvybė. Kalbant apie namų augintinius eutanaziją, dažniausiai vadinama užmigdymu, kadangi šių gyvūnų eutanazija dažniausiai atliekama suleidžiant mirtiną migdomųjų dozę. Eutanazijos priežastys. Eutanazijos būdu marinami. Smarkiai sužaloti ar sunkiai sergantys gyvūnai, kurių neįmanoma išgydyti arba kurių gydymas pernelyg brangiai kainuotų. Nusenę gyvūnai, kurių tolesnis gyvenimas dėl organizmo pokyčių pernelyg skausmingas. Gyvūnai, kurie dėl savo savybių negali būti palikti gyvi. Per agresyvus, sergantys infekcinėmis ligomis, kuriomis gali užkrėsti kitus gyvūnus ar žmonės ir kita. Mėsai, kailiams ir panašiai skerdžiami gyvūnai. Nebereikalingi laboratoriniai gyvūnai. Mirtina intraveninė anestetikų dozė. Namų augintiniai paprastai numarinami intraveniškai išvirkščiant mirtiną barbituratų dozę, nuo kurios gyvūnas praranda budros būseną, vėliau sustoja kvėpavimas ir širdis. Paprastai per 30 sekundžių gyvūnas miršta. Tyrėjų duomenimis tokia mirtis yra neskausminga. Mirimo metu gyvūną gali ištikti trumpi traukuliai, gali ištekėti šlapimas. Kai kurie veterinarai marina dviem etapais. Pirmoji injekcija gyvūną užmigdo, o antroji sukelia mirtį. Po pirmosios injekcijos augintinio savininkas gali atsisveikinti su savo augintiniu, nesukeldamas jam streso. Dideliems gyvūnams numarinti reikalingos didelės barbituratų dozės, todėl kai kas mano, kad tada tinkamesni kitokie eutanazijos būdai, pavyzdžiui, nušovimas, arba naudojami ne barbituratai, o kiti preparatai. Pavyzdžiui, Didžiojoje Britanijoje naudojamas ekobarbitalio ir cinkokaino mišinys, kurio reikia nedaug, retkarčiais arkliai, gavusi šio mišinio, ištinka traukuliai. Manoma, kad tai sukelia per ankstyvą širdies veiklos sustojimas. To praktiškai garantuotai išvengiama, kai naudojami raminamieji. Intrakardinė injekcija. Atvejais, kai intraveninė injekcija neįmanoma, eutanazinis preparatas, toks kaip pentobarbitalis, gali būti suleistas tiesiai į širdies kamerą ar į kūno ertmę. Intraperitoninė injekcija yra leidžiama, nors šunims ir katėms procedūra gali užtrukti iki 15 minučių. Mirtina įkvepiamo anestetiko dozė. Smulkiems gyvūnams numarinti naudojami ir dujiniai anestetikai. Gyvūnai įdedami į hermetišką kamerą, į kurią įleidžia didelį kiekį dujinio anestetiko. Kartais anestetiko užmigdyta gyvūną numarina anglies dioksidu. Sprando nusukimas. Šiuo paprastu būdu nužudo smulkius stuburinius, peles, žiurkes, netriušius. Kvalifikuotai atliekamas jis sukelia žaibišką mirtį, jam nereikia jokios įrangos, jokių preparatų, tik pirštinių. Žudant pelę jį tvirtai viena ranka suimama už pakaušio, o antra – už užpakalinės kūno dalies ir staigiai stipriai trūktelima, kad nutrūktų nugaros smegenys kaklo srityje. Tai paprasčiausias būdas, kuriuo žudomos laboratorinės pelės. Šis būdas kaip humaniškas rekomenduojamas ir nežudančiais pastai sugautoms pelėms žudyti. Galvos nukirtimas. Leidžiamas graužikų, triušių, paukščių ir kitų panašaus dydžio gyvūnų eutanazijos būdas yra galvos nukirtimas. Šis metodas turi savų trūkumų. Jis estetiškai atstumiantis, jam reikia įrangos.
Prieš kertant galvą patariama gyvūną apsvaiginti anestetikais ar raminamaisiais. Nušovimas. Humaniškumo kriterijus atitinkančių stambių gyvūnų eutanazijos būdu yra ir tinkamai atliktas nušovimas, šovimo priemonės. Naudojant laisvai skriejančią kulką, taip nušaunami arkliai, į kaktą šaunama taip, kad kulka pramuštų smegenis perverdama pa ilgąsias smegenis, kas sukelia žaibišką mirtį. Nesėkmės šansai yra minimalūs, jei tai atlieka įgudęs darbuotojas. Naudojant strypinius pistoletus, jie naudojami skerdyklose. Toks pistoletas yra pneumatinis ar parakinis įtaisas, kuris suspausto oro ar parako dujų slėgio dėka staigiai iššauna sunkų metalinį strypą, kuris staigiai iššoka pirmyn ir po grįžta atgal. Šaunant strypas turi pataikyti į smegenis, kad šios būtų suardytos arba taip sutrenktos, kad gyvūnas apsvaigtų, svaiginant. Gyvulius paprastai siekiama, kad išliktų pažeistos pailgosios smegenys. Jų veikimas reikalingas tam, kad veiktų širdis, nes tuomet lengviau nuleisti skerdžiamo gyvulio kraują. Apsvaiginimas ir kraujo nuleidimas. Gyvos žuvys maisto prekių parduotuvėse skerdžiamos suduodant stiprų smūgį į galvą, kad būtų apsvaigintos, o po to perpjaunama žiaunų arterija, kad nutekėtų kraujas, arba už žiaunų perpjaunamos nugaros smegenys. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.